ten jau jūs savo laikais Lietuvoje buvote hipis. Kas apskritai yra tas hipis? Koks tai žmogus? Visų pirma, priklauso nuo tos aplinkos, kurioje tas žmogus gyvena, veikia. Ir to aplinkoje, kurioje mes gyvename, sovietinėje diktatūroje, mes gyvename nepaprastai pilkoje, rigidiškoje aplinkoje, kur ir pati diktatūra, ir žmonių tarpusavio santykiai buvo labai viena vertus šilti, nes visi buvo blogai, kita vertus labai atsargus, nes reikėjo galvoti, prieš pateikiant nuomonę, reikėjo galvoti, ką pasakyti, kaip pasakyti. Ar šalia nesėdė koks nors stukačius, ar išdavikas, koks tai kagabistas. Ir žmonės galvojo. O mes nenorėjom. Mes nenorėjom galvoti apie mūsų žodžių. Mes norėjom laisvės. Mes buvom iš troškio laisvės. Mes nenorėjom būti pilki, smirdantis nuo prakaito. Mes norėjom būti to, ko jaunimas nori būti. Laisvas, nepriklausomas, nekontroliuoti savo minčių, savo kūrybingumo. Mes pradėjom rengtis taip, kaip rengėsi visi hipiai pasaulyje tuo metu buvo. Spalvingos kelnės, drabužiai, ilgi plaukai, kaip tai mes juos gelbėjome nuo mokyklų instruktorių, ten politrukų, kad nenukirptų, slėpdami juos. Mes buvome toje gadinėje pilkoje, mes buvome kitokie. Matot, buvo pogrindis, mes jų nesimatė, jie dirbo tyliai. Buvo auksinis amžius mūsų teatro, ypač Kaune, kai buvo statomi puikų spektaklį, Jurašas, Grušo darbai, Marcinkevičias buvo statomi, kur kiekvienas žodis sajos, buvo svarbus, turėjo potekstą apie laisvą Lietuvą. Mes taip supratom, buvo pantomimos teatras, Modrio Tenisono, kuris buvo mano mokytojas teatro. Bet mes skiriamės to, kad mes matėmės. Mes girdėjomės, mūsų buvo daug, apie 30 jaunimo.